Labas vakaras, labas Justai, labas draugai, mes vėl čia, šiandien tokia įdomi tema. Taip, ok. Na, žiūrėsim, ar bus šiandien vien pliusai. Taip, smagu jūs matyti, super. Gerai, aš iškart prie reikalo. Pas mus šiandien verslas, pinigai, rezultatas. Ir manau, kad apie verslą kalbėta, apie pinigus. Ačiū, ačiū už pliusus. Spauskit like, nepamirškit, pasidalinkit. Apie pinigus yra turbūt kalba visi, kas netingi. Ir dėl to, kad jų nereikia daug, ir tai to, kas labai trokšta jų ir taip toliau. Bet visgi, o kas yra rezultatas? Ir dabar vėlgi aš noriu visada pasidalinti ir ką nors gero jums duoti. Gal šiandien kokiu nors ir mokymu padovanosiu, bet galit gauti dovanų nuo manęs, jeigu jūs būsit arti arba atsakysite, kas yra tas rezultatas. Nes šiandien bus pas mus toksai dialogas, aš labai mėgstu, kada jūs aktyvus ir kada jūs dalyvaujat, tai iš tikrųjų dėl to norisi duoti dar daugiau, ne vien tik tai tas vesti laidas. Taip, jau 81 laida, liko dar 19 ir viskas bus baigta, daugiau nebevesiu, bet manau, kad turinys tikrai naudingas, jeigu visą tai įsisavinti ir daryti. Taigi, dabar aš noriu iš jūsų atsakymų pagalbos, bet padėkite ir kitiems prisijungti, padėkite kitiems galbūt laimėti, gauti kažką, pasidalinkite. Pasidalinkite, kad draugai, ateikit pažiūrėti laidą, kam patiks, nepatiks, čia jau kitas dalykas, bet tiesiog sudalyvauti galbūt net, nu nesakykime, diskusiją, vis tik tai aš poziciją užimu dabar tokią, kad aš sakau savo nuomonę, jūs pas mane svečiuose, jeigu aš būsiu pas jūs pagal jūsų specialybę, pagal jūsų specifiką, be abejo, aš jau tada klausysiu ir atsakinėsiu. Taigi, kas jums yra rezultatas? Kas yra tas rezultatas? Nu, kaip matuojamas, čia, aišku, galėsim padiskutuoti vėliau, bet tarkim, kas yra rezultatas? Dabar patikslinsiu klausimą. Rezultatas aiškus, jeigu tu esi bėgikas ir tu esi pasaulio čempionas, aiškus rezultatas, aukso medalius, ne, tu esi numeris vienas. Bet jeigu imti verslą, tai jūsų realizacija kaip žmogaus, verslas, tai nebūtinai kaip vien verslas, bet tai yra galbūt pagal specialybę, karjera, kai jūs augat, jo, užimat vis aukštesnės pareigas, tai viskas tinkama, bet visgi, kas yra rezultatas jūsų gyvenime? Kas yra tas rezultatas? Nes mes turime čia labai aiškiai suprasti, nes kai mes nesuprantam, kas yra kas, kai mes sakom, kur juoda balta arba kur karšta, kad šalta, mes nukenčiam ir mes galim nukentėti. Todėl, kas yra rezultatas? Ok, ir pirmin, draugai, laukiu jūsų komentarų, išgersiu kavos, o jūs rašykite, aš atsakinėsiu, sakysiu savo nuomonę, jums nebūtina su manim sutikti. Taip, kai pasieki tikslą, Laukiu šiek tiek daugiau iš jūsų. Kad būtų kokie 5-6 komentarai. Nu, pirmas yra, kaip pasiekti tikslą. Nu, taip galima pasakyti, bet labai, labai platų, labai abstraktų toksai, kaip pasiekti tikslą, nu kaip pasiekti tikslą man yra rezultatas. Čia toks, nu, yra tikslas. Bet čia mes kalbame apie rezultatą. Pasistengit man paaiškinti plačiau, kad aš suprasčiau. Vat Romas, pabandyk paprašykit plačiau arba kitaip. Airidas rašo, įdėti pastangų siekiant tikslo pasiekmės. Jei įdėti daug pastangų, savame aišku, kad pasiekia tikslą ir rezultatas būna geras. Jei ne, akivaizdu, kas vyksta. Gerai, kol kas nekomentuosiu. Įdėti pastangų įvertinimas. Įdėtų pastangų įvertinimas. Ok, va jau artėjom,
artėjom prie to, ką mes visi ir manom. Aš noriu tiesiog parodyti tas negatyvias pusės, tas, kas trukdo mūsų judėti greičiau. Savirealizacija, rašo Dalia. Taip. Miglė rašo, visų planų realizavimo padarinys. Mhm. Taip, gerai, rezultatas visame kame, kai duodama realia nauda žmogui širdies. Lina, mes kalbam apie verslą, mes nekalbam apie emocinę būseną. Jeigu pas mus būtų, pavyzdžiui, čia laida apie kaip būti laimingu, tinka. Bet mes kalbam dabar griežtai, biznis, verslas, karjera, pinigai, rezultatas. Tai, jokio širdies negali būti, nes daug įmonių bankrutuoja iš gerumo, Lina. Iš gerumo bendrakurtuoja. Aš kažkada kalbėjau per vieną laidą, sakau, kad atsidaro daug su gerom idėjom, labai fainų vietų, tokių kaip restoranas, baras, pavyzdžiui, veganų baras, vegetarų. Tai yra fainai, man pačiam patinka toks maistas, bet jie tik iš širdies daro. Kas yra širdis? Tai, kas tau patinka. Iš esmės, aš neskaitau visą tą, bet tą darom. Sakau, taigi turi patikti, tai tik tai viena pusė. Todėl Jurgita rašė gerai, kliento ir savo poreikių patenkinimas abipusė nauda. Todėl čia tas yra, gerai suprantu, kad pasaulis labai geras, jisai balansuotas ir jisai net mums neleis, jeigu žmogui nepatinka, iš esmės jisai net nepirks, neįsigys arba nenorės tos paslaugos, čia iš esmės automato, taigi žmogus niekada nepirks, neįsigys, ko jis nenori, kaip neįmanoma, jis nori. Tai čia mes tokie išlaisvinti, ne, iš esmės. Bet mes norim duoti dar geriau. Mes norim net už žmogų, sakykime, nuspręsti. Bet čia ne tai. Visgi, kas yra rezultatas? Rezultatas, pavyzdžiui, klientų ir savo poreikių patenkinimas abipusė nauda. Tai yra rezultatas. Ok, važiuom toliau. Aš kol kas nerandu atsakymą. Tikslingų ir produktyvių pastangų pasiekmė. Taip, ok, toliau. Pavelas. Arčiausia prie visų. Rezultatas yra tada, kai jis yra pamatuojamas. Labai gerai. Ten kažkas rašė, kad, pasiekti. Man rezultatas. Prisimat, kaip apie atsakomybę aš ketvirtadienį kalbėjau, kad nes nesuvokiam atsakomybės. Mes tik įsivaizduojam, su kuo mūsų asociuojasi, bet atsakomybė tai yra instrumentas. Pažiūrėkit ketvirtadienio laidą, 80 numeris. Atsakomybė tai aš, taip instrumentas, kaip mokėti kiniečių kalbą. Ir tada, tarkim, versti iš kinų kalbos, kinų kalba. Jo, tai čia yra instrumentas. Kas yra kiniečių kalbos mokėjimas? Poliglotas, tu moki užsienio kalbas, bet tai neapibūdina, tai asociacijos. Jis labai sudėtinga, bet tai yra instrumentas. Todėl rezultatas labai ir tai, jo mes sutarim vieną punktą. Rezultatas yra tai, kas gali būti pamatojama. Dabar pakilom į viršų. Savirealizacija gali būti pamatojama? Ne. Įdėtų pastangų įvertinimas. Kas yra įvertinimas? Jeigu tai kažkoks balais palyginimas, arti, galimas. Įdėtų pastangų siekiant tikslo pasiekmes. Principinius dalykus reikia pamatinius aiškintis. Taigi, principas, rezultatas, tai yra kas gali pamatuoti. Jeigu negali pamatuoti, aš kalbu apie pinigus, apie jūsų realizaciją, apie taip kaip pasiekti, ne, kažką, jūsų darbe, karjerą ir taip toliau. Jeigu jūs to nematojat, ne kaip. Čia mes, aišku, galim nueiti labai toli, labai įvairius ten tokius nepaaiškinimus toksai. Asmeninis progresas. Kaip jau matuoti? Tik per rezultatą. Aš manau, aš progresuoju. Kiek jūs girdėjote? Arba aš manau, šis produktas geras. Arba aš manau, mano paslauga. Arba aš manau, kad aš... Tai niekas. Ir jeigu jūs eisite tokiu keliu, jūs ateisite, tai nieko. Todėl, kad... Atsiprašau. Todėl, tiesą sakau, ne? Sako, kad taip. Ašgi noriu, kad jūs nueitumėte.
Dabar klausimas, dar antras, patikslinu, supratot ne, kad esminis dalykas rezultato, tai yra sugebėti pamatuoti. Jeigu jūs nesugebat išmatuoti progreso, kokybės, jūsų veiksmų padarinių, ar tai toliau, kaip jūs ten rašėt, ne, jeigu jūs nesugebat išmatuoti realiai, labai gerai, kai parašyta, labai gerai, piniginė išraiška, klientų pritraukimas, tarkim, ne, matuojama konkrečiai skaičiais, labai gerai, tai yra skaičiais, mes kalbame apie verslą, nėra nuomonės, nėra manimo, nėra pasakyti, pas kitą yra še, pas mane fainiau, kom tai pasižymė, nu kaip pasižymė, nu pas mus, kiti, mes tikim, ką mums šneka, aš čia labai susiduriu dažnai su tom dalyku, kad mes tikim, ką mums šneka, kodėl, nes mes niekada nesimokinom matuoti. Nu, buvo gėda matuoti, neskaičiuok, ten svetimų pinigų neskaičiuok, dar kažką, ne, kaip pavyzdys. Kas yra neskaičiuot? Aš galiu skaičiuot, jeigu man to reikia. Aš galiu ką noriu skaičiuot, matuoti. Bet matas turi būti. Jeigu jo nėra, chaosas. Taip, lengva kalbėti, sakysit, nu, kaip matuoti, jeigu aš gaunu atlyginimą ir taip toliau. Bet vis tiek, jūs galite pamatuoti. Todėl, pažiūrim dar kas nors gal parašė. Ne, gerai. Todėl pirminis, jis turi būti matuojamas, kitaip nėra rezultato, viskas tai yra tik tai nuomonė, pasisekė, nepasisekė, dažniausiai tai verslai ir gyvena. Jos paklausė konkrečių skaičių, jie nežino jų, jie neturi prognozės, jie nežino, kas bus toliau, jie gyvena šią dieną. Jie bėga, lekia, parduoti, gauti, dabar gražą viskas. Tai yra verslas, kuris eina iš karto į pražūtį, iš karto sugriauna, praranda pinigų, sugriauna sveikatą, praranda laiko. Nes nėra matuojama. Gerai, kas dar jums atrodo yra rezultatas? Kas tai yra? Padėsiu. Yra ilgalaikė, nu, ilga distancija, ilgoji distancija. Yra trumpoji distancija. Ar gali būti trumpoji distancija, nu, tarkim, nueiti į darbą? Nuėjau darbą, nuėjai į darbą, pabuvai, tai yra rezultatas? Palaukit sekundę, aš tai atrašysiu. Taigi, palaukit sekundę. Okay. Nu, Deimantas rašo turbūt apie tai, ką aš pasakiau, kad vieną dieną, nes nėra jokio rezultato ir nebus jokio rezultato, aš neku tavo to tokio, sakysim, atėjimu į tą tikslą arba į tą, kur jūs einate, nu, tarkim, šiuo metu mes kalbame apie pinigus, nebus pinigų. Jeigu jūs gyvenat šią dieną, negali šią dieną pamatyti. Per daug viskas greit vyksta, per toli reikia nueiti ir mes matuojam taip, va, man dabar yra gerai, man gerai reikia dabar. Bet jūs net atlyginimą, jeigu jūs dirbo samdomą darbą už mėnesio, gaunat už 30 dienų. Negaunat kiekvieną vieną dieną. Todėl viena diena, vienas veiksmas, kažkoks puš ar kažkoks pradavimas, tai tik tai, jeigu jūs dirbat su pradavimais, tik tai naudinga yra kažkam, kas mato toli. Jums asmeniškai nenaudinga. Absoliučiai. Todėl žmonės jaučiasi pasimetę, nėra laimingi ir neuždirba daug. Nes jie galvoja tik vieną dieną. A viena diena, viena dienis, ne? Negali būti kaip rezultatas. Tai yra, nebūna tokio rezultato. Tai yra, nu, nežinau net kaip pavadinti, kaip čia pavadinti, pakritikuoti ar sumenkinti tą tokį. Nes, nu, daug frazių, aš nenoriu kartotis tų frazių, žinot, aš niekada nemokinu to, kad mokina gali išmokinti kiti. Tiesiog aš nedarau to, kam, jeigu yra rinkoje pilna kažką kitokio dalyko mokina. Tai kaip nesikartot, bet iš esmės nemastyk vieną dieną, turėk planų dešimtmečiams į priekį, žiūrėk į viską kaip investiciją, o ne taupyti, išleisite toliau. Suprantat? Čia principas toksai. Ir vieną dieną, savaitę, jinai niekur netves. Kodėl? Nežinau kodėl, bet iš esmės tai nėra ką matuoti. Jūs suprantat, kad aš jau bandau tokį pasakyti sudėtingą dalyką, bet iš kuris paprastas. Bet paprastas tada, kada tu turi planą 30 metų priekį, kai aš matau į ateitį, kai aš matau, kas bus po 2-5 metų, ir tada aš kuriu iš ten, todėl yra tas rezultatas. Kodėl mes kiekvienas metais dvigubinas?
Ne tik mokinių skaičių, ne tik pardavimų, ne tik transakcijų, ne tik piniginį išraišką. Kiekvienais metais dvigubai. Kodėl? Nes aš žiūriu, kas bus po 20 metų. Ir kiekvienas iš jūsų tai gali daryti, bet daugelis išgąsdins, nes jeigu jūs dirbate samdomą darbą, suprantate, kad prieš 20 metų šitos kompanijos bus, šitų pareigų nebus, nieko ir jūs iš karto sudarot ir sakot, ai, čia nereik galvoti, nereik svajoti, nes kad tik debesise. Bet tai pražūtis. Faktas. Žmonės gi bankrutuoja arba praranda ne dėl to, kad tai yra neįmanoma, nes milijonai žmonių daro, dirba tos darbus, daro tos verslus, jie klesti. Kodėlgi nepavyksta kitiem? Suprantat? Čia yra labai svarbus dalykas. Aš bandysiu danešti. Tai gerčiausia buvo prie tiesos, buvo Pavel Žemoicin, Žemoicin kažkaip. Taigi jūs gaunat knygą. Atsiųskit, parašykit mums į privatą žinutę, a savo adresą gausit knygą su mano parašu, ok? Visi kiti stenkitės daugiau. Taip, Donatas rašo, verslo planas, kur aš esu šiandieną ir kur aš būsiu po metų. Nu, tai yra prognozė. Tai yra prognozė, jinai yra būtina. Būtina prognozė. Būtina. Būtina. Dėl ko? Pasakysiu. Mes bijom savo pasakyti. O čia labai, vat, Donatai, už tokį, nežinau, turi knygą, galim ką nors padavanoti kokius mokymus. Komanda, sugalvokit man, ką mes galim padavanoti šią temą. Prie rezultato, pasiekti tikslą, gal mes turim kokių mokymų, mes ten labai daug turim. Šiaip įdėkite, komanda, įdėkite nuorodą į mano e-shopą. Nuėkite, įsigykit, bet mes to sugalvosime kažkam ir padavanosime jums mokymus. Gerai? Čia matau, vat, Deimantas prašo, vat, ką nors. O, Donatas Daukantas neturi. Viso, Daukantas. Tai tokia graži pavardė, tokia lietuviška gera. Donatas, didį, didį. Tai va. Gerai? Būt. Būs nuo manęs asmeniškai. Tuoj pasakysiu. Čia labai tiema. Aš labai, matot, aš kai dabar kalbų dalinuosiu, tai mano kelias. Man svarbiausia, ir aš pastebėjau, kad visi tai daro, visi monstrai, monstrai gerai prasme, dideli žmonės. O šiandien kalbėjau su draugu, kuris prieš... Neliesiu tos temos, nesakysiu kur, bet aš buvau iš pasi išvykęs ir prieš savaitę jis buvo investavęs 180 tūkstančių. Dabar pasi 350. Kodėl? Tuo, kad jis, aišku, jis metus du klydo, darė neteisingai, mokinosi, bet jisai darė ką? Jis visą laiką prognozavo, rašė savo ant lapo, ką jisai dabar daro. Suprantat? Mesgi mėgstam spėlioti. Pasakyt 100 variantų, sakyt, o aš tai sakiau, ne, užsirašyk ir sakyk, tik tai tai. Vat tik tai tai. Vat garantuoju, kad aš tą ateisiu. Taip jūs galėsit matoti. Todėl čia labai geras, kad kur aš esu šiandieną ir kur aš būsiu po metų. Būtent taip reikia pripažinti savo, kur tu esi, ką tu turi, ką gali. Toliau ten, ko nori, kur eisi, taip toliau, čia nesvarbu. Ir dabar, kur aš būsiu po metų? Ir paskui po metų, po mėnesio, po pusmečio, po penkių, nesvarbu. Pažiūrėti. Koks tavo rezultatas? Bet mes nemėgstam, nes tada nu reikės pripažinti, kad esi nepadarė patinginimai. Ne visi. Šiaip, kas nekeista, kas rašo tikslus, dažniausia, nu, aišku, jis dirbo, ne tik užsirašo ir į tą patį darbą, žinot, aš čia buvau kažkada parduotuvėje, tai žmogus sako, aš 18 metų dirbu šitai parduotuvėje. 18 metų. Sako, tai kokią nors nuolaidą gal pritaikysiu. Ne, aš pats neturiu, sako. 18 metų. Tvoj pačiu parduotuvėje pardavėjų. Netapo vadovų, netapo direktorių, filialo, padalinio, Vilniaus, kokio nors regiono. 18 metų. Tai paklaus, koks tavo 18 metų rezultatas? Ką jis pasakytų? Sakytų, aš buvau ten, ne, čia tu gal buvai laimingas. Tai aš ten keliavau ir kažką, nu tai okei, tai to patiko, bet koks tavo rezultatas? Zero. Nes viską, ką uždirbu, jis išleido. Nu, logiškai, liūdna. Vėlgi, nu, vėl priklauso nuo tikslų, aš manau, kad jūs norite daugiau. Taigi, todėl, taip, būtent, prognozė. Jeigu jūs mane įdėmiai stebit, klausot ir mokinatės prognozę. Prognozė. Taigi, toliau. Draugai, dar noriu jūsų gairių. Taigi, aš noriu padavanoti. Tai ką, jūs nenorit gauti mokymų davanų? Komanda, jūs įdėjot VVV tik tai. Būkite didesni. Ko jūs mėga dabar? Nu, kas dabar darosi?
Tai va, mes draugai sugalvosim ką nors. Bet žinokit, aš čia tik tai nuo jūsų, deimantų, maža sakyti noriu. Aš irgi noriu. Aš noriu jums padovanoti, bet jūs man nesuteikit galimybės. Duokit man kažką tokio, sakyčiau, wow, jėga, va čia verta. Užduokit man klausimą. Bet Jevgenijau, bet tai aš norėčiau, jeigu žinočiau kaip, aš norėčiau ten. Užduokit man klausimą. Aš padėsiu jums. Taip, rašo. Bet kartais nesupranti, kokias klaidas darai dabar. Šiandien darai tai, kartais reikia patikslinti. Ar stovi ant to kelio, taip toliau, taip toliau. Mes reikia tokį dalyką suprasti. Mes visi darom klaidų. Visi darom klaidų, turbūt 90 procentų. Bet nueina toli tas, kuris toliau daro jas. Nes vis tik tai 10 procentų, jie veikia, duoda rezultatą. Duoda rezultatą, nu tas Pareto dėsnis, žinot, 80-20, ne? Ir taip yra. Bet faktas toksai, kad galima tai pamatuoti, todėl nereikia bijoti. Svarbiausia tai prognozuoti, kontroliuoti, stebėti progresą, nekartoti tų pačių klaidų. Tai nesudėtinga technologija. Nesudėtinga technologija. Nežaisti kazino gyvenimo, žinot, gyvenimo kazino. Ai, gal pavyks, gal sutiksiu savo žmogų, gal šitas šefas bus geras. O kaip tu jį matuoji? Kodėl tu manai, kad rezultatas bus kitoks? O čia yra esmė, kodėl mes, žmonės, darom tą patį ir tikimės kitokio rezultato. Kodėl? Kas su mumis atsitiko? Kodėl? Kada čia pasakos vaikystėje, pažadai, kad tuoj bus fainai, įstosim į Europą, įves eurą, pakils atlyginimą, investicijos, pritrauks fondus. Ar kada čia su mumis susiformavo? Kada susiformavo? Pažiūrėkit, tai vaiką mažą, jis bando visą laiką kitaip. Jis bando, eina, kiša, daro, traukia, ką nors laužo. Kodėl? Jis tyrinėja. Po to mes sakom, tai neįmanoma. Mes pradedam sakyti tokius dalykus baisius. Tai neįmanoma. Ar aš galiu aš 60 metų turėti milijardą? Nu, pavyzdžiui. Nu, milijardą pinigų. Mes kalbam apie pinigų šiandien. Tai kaip manau, tai yra realu, nere... Kas turėtų vykti? Tu dabar žiūrėkit, paprastas klausimas. Man kiam 3 bus. Ar aš galiu po 17 metų turėti milijardą pinigų? Jeigu sako taip, galit pagrįsti. Nu, kokiu būdu? Kas turėtų laimėti kazino? Dar kažkas. Nu, pavyzdžiui, jūs galite vat, taip suprognozuoti. Čia kai aš einu prie rezultato, nes jūsų prognozė turi pasivir... Prognozė veda prie rezultato. Suprantat? Prognozė. Jeigu jūs nedarot prognozės, nėra rezultato. Nu, čia aš kitaip paimu kitokį rakursą, ne? Nes galim sakyti, tikslų, siek tikslų, daryk, motyvuok. Tai viskas veikia. Bet tai yra paprasčiau viskas. Prognozė, rezultatas. Analizė, prognozė, vėl rezultatas, nes faktas, kad mes kažkur einam. Turbūt man pavyks kitą mėnesį sutaupyti 1000 eurų. Prognozė. Po mėnesio ateinu, sakau, 200. Ką dariau ne taip? Ten išleidau, ten neuždirbau, ten pramiegojau. Darai, jo? Koreguoji save. Prognozė kokia? Dabar jau pusantro sutaupysi, jo? Po mėnesio žiūri 1000, pusantro nesutaupi. Ir taip viskas vyksta, nuolatinės klaidos. Bet draugai, dabar reikės atsakyti žodžius. Deimantai. Jeigu aš milijardą galiu užsidirbti. Kaip? Ne, galiu ir 10 turėti, ačiū už pasitikėjimą, Karolį, gerai, bet kaip? Kaip? Vat matot, reikia suprasti kaip. Va čia yra, matot, jūs kalbat ne iš blogumo. Aš jeigu sakyt taip, oi, aš manau, to pavyks, bet kodėl? Aš, pavyzdžiui, nesakau, taip to pavyks. Žinot, kad aš nesakau, to pavyks. Aš sakau, jūs galit. Aš rodau, kaip galima. Kaip mes per 4 metus išaugom į didžiausią savivykdos savirealizacijos centrą, kaip pas mus daugiausia žmonių mokinasi, daugiausia ten visko. Mes nesame jokio fondo, jokio švietimo sistemoje dalyvavę, jokių ten konkursų niekada, viskas yra tik iš manęs. Taigi, kaip tai mes padarėm? Man pasisekė, manim tikėjo, ne, mane kritikavo, mane šmeižė, mane apkalbinėjo ir taip toliau. Ir tai daro iki šiol. Bet visi, kas tai daro, gyvena šiknoj. Nu, tiesiog, ten ir gyvena. Ir gyvens. Kodėl? Nesugeba prognozuoti, analizuoti rezultato ir toliau vėl prognozuoti. Tai yra, prantat, masto šią dieną. Šalta, nori šilta būtų. Šilta, noriu, kad būtų vėsu. Noriu valgyti, darysiu bet ką, kad gaut valgyti. Negali pamatuoti, neturi, nu, nežinau, čia net, tai sakyčiau, kažkas stiprybės, čia nereikia stiprybės. Reikia supratimo.
Taigi, norėčiau išgirsti, gal man padėsite milijardų uždirbti po 17 metų. Nes rašo, turutą rašo. Reikia tik labai norėti, pasisengti, turėti. Tai toks vaizdas, kad jūs nenorit. Nes, nu, tai paprastai skamba. Toliau, taip galima sistemingai eiti prie tikslo. Gerai, kaip eiti prie tikslo? Matot, kaip sudėtinga? Aš duodu instrumentus. Labai gerai man padėjo, štai gavo knygą, ne? Suprasti, kur aš esu, kiek aš turiu. Turiu ten, tarkim, ne? Turiu ten 10 tūkstančių. Ok, tai yra faktas. Kur aš esu? Ten, nežinau. Paryžiui gyvenau. Ką aš moku, ką aš galiu? Tai. Tada jūs suprantat. Toliau sakot, gerai, kaip aš galiu tai pas 17 metų paversti milijardų? Kokiu būdu? Ir jūs darysite 9 klaidų. 9 procentų klaidų. Gal 99 procentų klaidų. Jūs turite tą suprasti, jūs galite valdyti savo gyvenimą. Turite valdyti savo, mes čia tam ir atėjom. Pranat, Deimantas sako, kad nuo žmogaus priklauso, žmogus motyvuotas ir siekia to, aš tik ir taip toliau. Paskui vėlgi ir kitą rašo, jei jūs turite tokį tikslą ir siekite, tada turėsite. Nu, aš suprantu, kad jūs tikit manimi, kad aš galiu ir taip toliau. Ir aš tikrai, aš irgi žinau, kad aš galiu, bet žinot, aš norėčiau kelio, aš norėčiau tos, aš turiu prognozę savo. Aš turiu tą prognozę. Visą tą, aišku, duoda įsada įvairiais dalykais, bet man nesvarbu, aš turiu prognozę, aš nevadovauju visą tą, aš nemanau, kad aš protingesnis, aš nemanau, kad kiti kažkur atsakingi, kalti ir blogi, aš turiu savo prognozę, tai yra, nu, tikimybė. Ir turiu tos tikslus, bet aš matuoju. Ir aš matuoju, kad mes ten pirmais metais išaugom 3 gubai, antrais metais išaugom 2 gubai, trečiais metais išaugom 2 gubai, ketvirtais metais išaugom 20 procentų. Aš suprantu, atsirimi lubas. Tai yra realiai, kad aš galiu pamatuoti. Ką aš turiu daryti? Korekcija. Ką pas mus daro, ir aš matau visose sferose, tai šis visose sferose, tą patį daro 10 metų. Ta pati šneka, ant to pačio sėdi, bet aš progresų nematau. Rezultatas tas pats. Turi būti progresas, rezultatas. Turi būti, draugai, suprantat, turi būti, nes kitaip jūsų siela susižalos, jūs tada pradedate būti negatyvus, jūs pradedate kitus kaltinti. Tai automatui įsijungia gelbėjimas. Gelbėjimas, valymasis visušai iš vidaus. Kaltinat kitus, visi blogi, politika, mokesčiai, ten konkurentai kažkokie, tai dar kažkas šmeižiat, apkalbinėja, taip toliau, bandot išgelbėti save. Bet pagalbos, nu, išsigelbėti neįmanoma, nedarant nieko. Pajuskite, kas buvo. Aš buvau daugybę kartų tokio būsino, nes aš nežinojau, kas vyksta. Aš nežinojau, aš irgi tikėjau, kad turi pasisekti, kad laikas blogas, taip toliau. Kol mane dėjo, kad viskas mano rankos ir man niekas negali netrukdyti, nesutrukdyti nieko. Ir aš žinau, kaip aukti ir kokia hierarchija turi būti ir ką palikti, ką paleisti ir kur eiti toliau. Gerai, toliau. Karolis sako, aš vis dar galvoju, kad geriausia būdas uždirbti pinigus yra spręsti aktualią problemą. Jeigu kalbėti taip globaliai, jūs, nu, čia ne mano žodžiai, čia kažkieno, kad jūsų produktas, Apple man atrodo čia, jūsų produktas turi išspręsti žmogaus problemą. Nu, sako, išspręsti skausmą, nu, sakim, norą, geismą, tiesiog viskas. Vat Apple visi nori. Ir moka, ir naudų niekada nebūna, ir eilėse stovi. Tai yra, nu, iš esmės taip, kokia problema. Nu, nėra turbūt galbūt toks fantastiškai geras kompiuteris, kaip išreklamuotas ir padarytas, bet, nu, nori jo dėl grožio, dizaino, arba pas mane Apple, aš nežinau, jo, tarkim, kaip, arba Ferrari, kodėl nori Ferrari? Kas ten, patogu važiuoti? Jūs pavažiuokit ir suprasit, kad nepatogu, kuriokit atiliu. Bet labai nori visi. Ir eilėje stovi. Tai ne tas pats Porsche'as pusę metų reikia laukti. Pusę metų. Nieko savo. Šiais laikais. 6 mėnesius. Kodėl? Nu, kaip pavyzdys, ne? Taip, visiškai teisingai. Ir geriausias būdas, ne dėl to, kad tai yra greičiausias, pelningiausias, to, kad tai yra vienintelis būdas, Karolį ir visi kiti, uždirbti pinigus. Tai yra išspręsti kažkokią žmogus problemą. Problemos būna įvairios. Dažniausiai žmonės nesupranta savo problemų. Nuperka brangią mašiną ir visą gyveną kenkia ten, kenčia nuo ten brangių detalių, didelių degalų sąnaudų, nes žmonės nukvaili. Jie daro tai, nes nesuprasdami ko. Nesugeba pasiimti, nusipirka Ferrari, jis stovi garaže. Jie nelaksto su vėliu. Paskui ateina kas nors ten variklis sulūžęs, žinot, kad mašina negali stovėti ten surūdyje detalės, kurios turi. Nu, pagaminti, kad trintys, nu, amortizatoriai, variklis, voštuvai, taip toliau. Lina sako, nebijoti klaidų, tikėti progresu, tikėti nereikia, Lina, jūs vis tiek traukite tą tikėti, norėti, ne, netikėti, matoti progresą, tikslingai judėti į priekį.
Tikėti, ką darai, žiūrėkite dar kartą, išsivaduojam iš tų visų tokių dvasinių pančių. Čia yra biznis, čia yra verslas, čia yra pinigai. Pinigai nepripažįsta nieko, išskyrus realybės. Nu, žiūrėkite. Jūs norėtumėt, kad chirurgas, kai operuoja jūsų mylimą močiutį ar mamą ar tėtį, tikėtų, kad jam pavyks. Ne, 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 sakysi, tu turi žinoti. Hmm? Kodėl mes netaikom šito savo? Kodėl mes netaikom šito savo? Mes norim tikėti. Pas mus yra toksai, aš manau, ne pasauliui, realiam pasauliui, neįdomu, ką jūs mano. Jam neįdomu, ką, ko jūs tikit. Prantat, reikia tai pripažinti. Arba, nu, eiti tą nerealų pasaulį, susikur šviesa, tai ką, meilė, taip toliau. Tai tai viskas yra. Yra viskas tai. Bet tai pasaulis ne vien tai. Ir kad jūs manot, kad jūsų produktas geras, ar jūs manot, kad čia kažkaip kažkas ne taip, arba dar kažkas, nu tai žinokit tada, jeigu dabar klaustų žmonių nuomonę, tai būtų viskas per brangu. Ir Ferrari'as per brangus, už ką čia mokėti, ir Mercedes'as, ir nulatinis ten, ar nulatinis troleibus, ar ten to bilietas, ar kūro kaina, viskas yra blogai, jeigu kažkas jų paklaustų. Bet niekas neklausė, nes pasaulis yra realus. Suprantat? Todėl tikėti, norėti, iš širdies, tai net neatves jūs prie jokio rezultato. Jokio. Išskyrus, nu, atves, kad bus geri, bus blogi, bus faini, bus nefaini, bus tie, kurie jums patinka ir nepatinka, bet tai gyventi tik tai, nu, tam, dvilypiam pasaulyje vienoj pusėj. O ten labai liūna ir baisu, ir pusių nėra gerų. Ir ten baisu. Tadas rašo, kad reikia realiai pagristus tikslus susibriežti, nes jei tikslai yra per dideli, tuomet galbūt gali nusivilti savimi ar savo galimybę ir prarasti pasitikėjimą. Puiku. Puiku. Suprantat, koks dalykas įdomus. Čia reikia, aš duodu irgi pamokoju, iš mokyklos pamokoju ir gal versas ABC irgi, bet nu, dažniausiai pas mane iš mokyklo praeina ir paskui tik versas ABC. Vizualizacija yra 4 žingsniai. Kodėl aš sukūriau tą tokį testą? Kodėl? Nes aš pamačiau, kad ta vizualizacija suvokia žmonės klaidingai ir jie būtent va taip, kaip Tadas parašė, būna. Jie privizualizuoja, tai yra prisvajoja, bet nesupranta, kas tai yra. Ten yra 4 žingsniai, ten yra, aš dar nepasakosiu, ten 20 minučių, 30 reikia pasakoti. Norit, įsigykit, kaip vizualizuoti teisingai. Duosiu paprasčiau. Yra svajonė ir yra tikslas. Ėjimas prie tikslo turi turėti planą. Jeigu jūs norit naujus švesti kažkur, aš gal Milane švesiu, tai yra tikslas. Bet jeigu aš sakyčiau, aš noriu Marse švesti, tai yra svajonė. Svajonės reikia turėti, nes jos mus veda, maitina energiją, duoda. Bet reikia turėti ir tikslų. Mes sumaišom ir mes paimam pasakom, noriu per naujus metus nusipirkti Ferrari. Atėti tai mano tikslas. Bet uždirbu 1000 eurų, tai kaip aš jį nusipirksiu? Todėl galima sakyti, tai yra svajonė. Suprantat? Todėl, kai mes taip save koreguojam, pas mus nėra problemų, mes žinom, kas yra kas, tai labai svarbu. Aš tai vadinu adekvatus žmogus ir sąmoningas žmogus. Aš kažkada pasakoju, sąmoningas žmogus man, tas, kuris supranta, kas jis yra, kuris randasi, kuris eina ir ko jisai, nu, ir jis numato tas, va, sakykime, jo, ta pasiekmės, tas, va, ta rezultatą, numato, va, tai yra, ko didesnis sąmoningumo žmogaus, to jis toliau numato. Kitas žmogus nežino, pavėlos jis rytoj darbą ar nepavėlos, kaip išeis. Pamiršis, kai žmona ten, ar ten, nežinau, tėvai nusiusi parduotuvę, ar nepamiršis, jis negali užsirašyti, pratikrinti, pranalizuoti, susifokusuoti, jis negali. Jam, nu, at, nu, neaišku. Nu, ką aš žinau, kaip gausias. Tai yra, nu, mažo, nu, kaip bežionė. Jo, ar gyvūnas. Nu, tu negali susitarti su katė ar šūniu, kad nepakakotų, nežinau, nu, jeigu nedreseruotas. Kaip, tu negali, nes tai ir tu nepyksti. Tai ir čia nereikia pykti, bet reikia suprasti, kas yra kas. Ok, todėl, nu, trigerį žinot, labai toks svarbus. Todėl to, tada, va, toks patarimas, žinai, aš taip irgi buvau toksai, taip prisisvajoju, tai tikslai per maži, pas mane būdavo per maži tikslai, aš kaip savo tikslus. Nu, dabar skridau, kaip paskutinį kartą lėktuvį, surašiau, nu, kosminius tikslus, tiesiog kosminius. Bet kosminius tikslus surašiau, bet man jau neatskirena dar nusileidus, aš jau žinojau kaip. Paskui aš grįžau ir irgi sužinojau, kad vis tik tai, vat, pavyzdžiui, ten, vis tik tai ralis vyks ir mes Monte Carlo ralį dalyvausim ir važiuosim 25 dieną.
700 milijonų žiūrės ir aš ten būsiu ir tai yra realu. Ir man tai yra smagu, kaip žmonės šalia manęs eina. Ir aš kiek labai daug mokinių turiu, labai mažai mokinių turiu, kurie eina visą laiką su manimi visą kelią. Bet labai daug turiu mokinių iš vis. Bet man vis tik tai, kas eina su manimi, kuris daro, tiki tą viziją ir žiūri labai toli ir turi nerealius pasiekimus. Gaila, kad jie ne visada gyrėsi, bet, nu, susilažinčiau iš milijono, aišku, aš pasidalinčiau su jais ir atvešiu ir jie parodžiu tą rezultatą, bet, nu, ne visi nori, sakyti. Bet jie eina, daro viską, vizija, yra kur tris kartus ėjo iš mokyklą, kas ėjo kursą, kas mokinasi, jie jums pavyks, draugai, o tie, kas nepasiduoda, jums pavyks. Tai jeigu man pavyksta, tai ką, aš koks, ką, aš ryžas, ar ką, kas su manimi gerai, aš toks pat. Mažiau talentingesnis, galbūt už daugelis iš jūsų, bet aš tiesiog darau, aš tiesiog einu. Aš negimiau talentingas kažkoks, aš tiesiog darau. Aš neverkiu, aš nesiskundžiu, aš nekaltinu kitų, aš susitaikau su viskom, su visom problemom, su visais praradimais, su visom nesėkmėm. Aš net į jas nereaguoju, man neįdomu. Aš nereaguoju. Kažkas va, savanaudis, taip toliau. Nu, jeigu Lietuvai maža, tai kažkas duodu nemokamai, nu, tai tada galėsiu neduoti. Tiesiog galės duoti ne savanaudžiai, jokių problemų. Man svarbiausia, kad mano siela auktų, kad aš progresuočiau kaip asmenybė. Ne iš didumų, ne sertifikatais, ne diplomais, ne pakviestų, kad mane į tėvai ir aš ten kalbėčiau tarp kokių iškai ekspertų. Man taip siela neauga mano. Aš jaučiu, kad neauga. Ego taip. Protų tai fainai. Bet vat viduje aš nesijaučiu, kad aš tampu didesnį žmogumį. Yra dalykai, kurie jūs visi turit. Ir pirminiai tie visi baziniai poreikiai, kurie kainuoja ten dabar 450 eurų, tai yra iš mokyklos 3 mėnesiai, tai yra išmokinti jūs valdyti ir valdyti savo dalykus. Ir tie du dalykai bus. Gopšumas ir baimės. Nu, dar galima sakyti skubėjimas, bet toks vat yra. Jie lyg su jumis labai ilgai. Kol jie lyg su jumis, tol jūs nebūsit milijardieriais ar multimilijonieriais. Jūs nebūsit niekada. Nes jūs bijot, nespėsit, prarasit, taip toliau. Jūs gopšus. Jūs norite čia dabar, jūs nuo šitai taiko, nu, aš savo irgi taiko, tam tikram lygiai, nu, jūs žinot, kiek aš atiduodu, nemokamai, nu, man tai kainuoja, kitiems nekainuoja. Tai yra, suprantat, pats, ir va tas skubėjimas, ir jis yra, ir yra pas mano draugus, kurie kosmose kaip gyvena, ir kiek išdirba, ir kiek turi, ir jie man palyginus su manim, tai jie ten to kaip jogai turbūt ramus, ir aišku, protas sako, tai aišku, aš tiek turėčiau, tai aš būčiau ramus, ne. Dauguma žmonių blogiau gyvena, kai turi daugiau. Taigi, Simas rašo, taip, kaip jūs ir milijardą turbūt jo, investuoti į mokymus tų, kurie turi milijardus. Gerai, vėl pakritikuosiu. Pakritikuosiu. Iš tikrųjų, taip ir ne, pasakysiu kodėl. Pirmas dalykas, reikia suprasti, aš esu rašęs video, kodėl jaunimu nereikia eiti mokintis pas milijardierius. Nu, ten kažkaip vadinasi taip. Nu, pavyzdžiui, atvažiuoja Richardas Bransonas. Žinot, milijonierius, ten filantropas ir toks fainas. Ar eit pas jį ten seminarą? Neit, nes jisai nėra treneris, jis netreniruoja jūsų. Ir jisai jūs demotyvuos. Pradžiai jis motyvuos. Wow, tu gali, pavilnių, daryk viską. Bet jūs neturit įgūdžių. Draugai, jūs neturit įgūdžių. Jūs neturit žinių, jūs neturite informacijos, jūs nežinote, kaip daryti, ką im, ką parduoti namą tėvų ir investuoti ir ką, į kriptovaliutą ir lauk, kada 10 kartų išauks, išprotėsit. Būtų milijonai žmonių, kurie uždirbtų taip milijonus, bet jų nėra. Jų net nėra 100. Jūs nepažįstat, kurie va taip, jūs net pažįstat 100, nors jie tikrai viešintųsi darytų, nes visi mėgsta tą ego tenkinti. Kur jie? Tai, kai jūs matote Lietuvoje geras mašinas, tam kreditai viskas, suprantat? Tai yra čia. Tai todėl, tai ką daryti dabar? Kaip nesimokinti iš milijardierių, neskaityti biografijų? Palaukit. Kai jūs suprantat save, kai jūs išmokat mokintis, ką aš mokinu, aš duodu bazę, aš nemokinu reklamos Facebook'e, aš nemokinu kažkokių marketinginių triukų. Tai yra pilna mokymo, eikit mokinkitės, bet tai yra trumpa. Jūs išmoksit ir ką? Esmę reikia suprasti. Kaip viskas vyksta čia? Kaip čia viskas funkcionuoja? Suprantat? Todėl visi gal ieško, nu eini pas santykių specialistus. Tu ten žmonai gėlytės davanok, moterim patinka. Aš nenoriu davanot gėlių, tai nepadės, tai palies mėnesį, du, trys ir kas toliau. Esmę reikia suprasti. Suprantat? Ir va tokie dalykai jie svarbus. Kiti sako, man nėra kada. Man reikia užsidėti pinigus, išlaikyti šeimą. Ne vienas žmogaus, kuris daug pasiekė, negirdėjo tokių frazių. Bet visą laiką girdžiu iš tų žmonių, kurie vos suduria galą su galu. Ką man padaryti, kad jie gyventų gerai?
ką man padaryti reikia, ką man, kaip man pasakyti tai reikia. Nežinau, todėl Simai, netinkami mokytojai tie, kurių prigimtys nėra mokyti. Jie nemoka kurti jo, koncepcijos, jie nemoka kurti pamato, jie nemoka step by step, žingsnis po žingsnio kurti, kad jūsų informacija tą įdinėtų. Čia net irgi ne visiems galima, nu, jeigu žmogus geria alų ten ir nedaro, ką tu sakai, jis irgi neišmoks, bet jis turi mokėti, plus turi būti ilgalaikį. Kitaip jūs subalamutina. Ir jūs pastatot viską ant to pridėjus, kurį jūs užkabina. Ir taip žmonės visada galvoja, kad versle reikia gerą idėją ir užsikabina ir ieško tą idėją. Visą gyvenimą taip ir nieko nepadaro. Kiti sako, reikia labai daug dirbti. Jie vis dirba, dirba ir nėra kada pinigus uždirbti. O aš tik kalbu, kur laimė, kur šeima, kur santykiai, kur polsis, kur kaifas gyvenimo. Norisi gyventi. Pasakyti, kas iš jūsų nenori gyventi? Kas iš jūsų nori dirbti? Siek, norisi gyventi, matyti pasaulį. Keli, nu, taigi kokia gyvenimo prasmė? Ką, uždirbsi, ką, vaikam paliksi namą? Jokinga. Nereikia taip nedavertinti savo vaikų. Tai ką, idiotai, neužsidirbs patys. Tai va čia yra toks... Tai dar reiškia, negali mokintis. Toliau reiškia, reikia ieškoti trenerių. Dabar. Ar gali treneris mokinti to, ko jis pats nemoka, neturi, nepasiekęs? Nu, aišku, kad ne, nes jis to nepraėjęs. Kitas klausimas. Ar dabar gali išauginti milijardierių, ne milijardieris mokytos? Aišku, gali. Mes žinom pavyzdžių. Treneris Vladas Garastas, kuris Žalgiris, Sabonį visų treniravo. Jis nemoka mėtyti krepšinį, bet jis moka treniruoti. Reiškia, gali. Tai įmanoma. Bet jeigu mes imam realesnį gyvenimą, tarkim, pardavimų profesionalas, mes su pardavimais 20 metų mokymai, tai gerai, kur jūsų Ferrari, jūsų visa komanda per 20 metų turi vežinės su Ferrari's, namai, būtai, ten Paryžiumi, nu logiškai, 20 metų, 15, 10, bet kad jie taip pat viskas, su to pačiu švarku, tai nu... Jiem daug nereikia, nu palauk, tai kaip žmogus, kuriam nieko nereikia, gali išmokinti tave, kad tu kažkur nueitum. Tai yra nu keista labai, ne? Dėl to dabar blogai, sėkmingi žmonės, populiaru, nes mūsų visus užkniso, tie pedagogai, kurie tiesiog jie neturi nieko, jie negali. Prantat, jie perpasako jie kažką, tą patį per tą patį. Ir mes norim realių žmonių, ir čia problema, Sima ir visi, problema teisingai paimti žinias. Nes mes galvom, o, jam pavyks ir man pavyks. Nu, tai faktas, kad tau gali pavykti. Bet reikia turėti tai, tos įgūdžius, tas žinias, tos sugebėjimus, kuris turi tas žmogus. O dabar jis pasidalins su tavimi. Mes nepasiruošę tiek mokėti. Nepasiruošę. O man kažkada, kai aš pradėjau, aš konsultavau nemokamai, tai man rašydavo, jūs gal būsit Klaipėdoje, atvažiuosit, aš turiu klausimų. Tikrai aš buvau dar tada labai dvasingas iš švelnus. Dabar sakyčiau, eik šikti. Suprantate, koks naglumas? Dabar valanda 500 eurų mano kainuoja. Ir aš nesusitinku gyvai. Nes tiesiog nu, aš taupau laiką. Prantat, skirtumas. Ir žmonėm visada per brangu. Iš pradžių buvo kūras da važiuot, paskui buvo 20 litų, 50. Bet pas mane turi būti progresas, ar ne? Turi būti. Tai čia gerai yra va, tas matas progreso. Pamatuoti. Toliau. Apie mokytojus, ne? Tai va dabar investuoti į mokymus tai, bet reikia matas suprasti. Tai aš... Pirmoji pamokoji iš mokyklos mokinu, kaip atrasti, kaip pamatyti, atpažinti tikrą mokytoją, tos kriterijus. Ten kiti kriterijai, aš dabar pasakiau jums tokį esminį dalyką. Čia yra iš tikrųjų YouTube, mane gali pažiūrėti apie tai, aš kai kalbėjau. Manęs mane klausė, ar tu eisi ir šito Brensono, ar ten Brian Tracy'o mokymus, ar Dalai Lama, ar taip toliau, nu kaip atvažiuodavo. Ir aš dėl to ir aš šio video atsakiau. Karlius rašo daug dirbti. Nu, pirminiai stadijoje, jo, reikės daug dirbti, bet reikia suprasti, kuo aukščiau į piramidės viršūnę, to mažiau reikia dirbti. Daugiau galvoti. Sprendimai efektyvesni. Sprendimai. Dovilė labai gerai parašė. Taip, sistemingas darbas savo veiksmų analizė, tai kas duoda naudos, naudoji toliau. Ir tobulinį, didinį. Ne toliau, o didinį, nes tai, kas veikia, mes turim didinti, plėsti, ne? Didinti mastelį. Kas neveikia, tai pašalini, nu, arba keiti, bet iš esmės tu jau to nebedarai, nereikia sakyti keičiu. Automatiškai tu didini tai, kas veikia. Nu, žinot, reklama, paleidi 5 kanalus reklamą. 4 neveikia, tai ką tu darysi? Ne, tu tas, kuris veikia, užpildysi viskas. Rezultatas bus į paslauga produktas nuolat tobulinamas, tai duoda naudos žmonėms, komunikacija, taip toliau, taip toliau. Nu čia gerai, bet čia jeigu prie rezultato, jo, reikia
Taigi. Kokių veiksmų reikia imtis, norint tapti geriausiu specialistu? Nu, Romas čia užduoda klausimą, aš pasakyčiau taip, nu, visų įmanomų. Visų įmanomų, bet man reikėtų tada profesija kažkokia tai, ne? Nu, pirmas dalykas, labai didelis platus spektras. Tarkim, tinklinė, MLM, jo, tai reikia būti lyderiu. Tada tu esi kaip specialistas, ten yra kiekviena hierarchija. Jeigu tu esi laikrodininkas, tai tu turi be abejo būti geriausias laikrodininkas, tai yra imtis didžiausių, brangiausių laikrodžių, dirbti geriausių ten, dirbti nemokamai, imti samdyti mokytus geriausių pasaulio meistro laikrodžių, eiti, nežinau, jam mokėti, kad jis tave mokintų, arba jam mokėti, dirbti pas jį, žiūrėti per petį. Tiesiog ir tu taip tampi, nu, logiškai. Kitose sferose reikia žiūrėti sferą. Taip. Taip. Danutė čia jo pagiria ir iš mokyklą, ir verslą BC. Taip, aš žadu instrumentų, žinokit, aš duodu. Ne visiems ten, nelengva ten, aišku, nes matot, paklausyti, jo, užsimotyvuojat, sakykime, ten gaunat atsakymą, sudėlioja, galvoja visą tvarką, tai žinot, lentynėlės ten išmeta, tai įdedat, jums pasidaro aišku. Bet tuo pačiu atsiveria tas nematomas didelis kelias, jūs pamatot, koks pasaulis yra, kiek nedadaryta, kiek pridaryta klaidų, kiek reikės padaryti. Nes kodėl aš kalbu šiandien apie rezultatą? Nes daugelis žmonių gyvena iliuzijoje ir ieško to auksinio raktuko. Žinot, va dabar ten padarysiu va tą ir man kaip pradės sektis. Arba va tą, o aš parodau, kad va, milijonų dalykų reikia, milijonų dalykų reikia padaryti. Milijonų. Milijonų dalykų reikia padaryti. Tam, kad būtų gerai. Aš žmogus sakau, ne, per sudėtinga. Ne, tai ne man. Čia brangu, čia ne fainai, čia per ilgai, aš noriu greit, man dabar reikia. Niekur nenueis. Taip dabar, čia greitai, taip ir ateina metai. 60 nieko neturi, nieko nematei, nieko neturi, neturi kapitalo, neturi aktyvų, neturi verslo, neturi idėjų. Ir net kaip specialistas, jeigu nekilsi kažkur, tai bent nesugebėsi kaip specialistas uždirbti kapitalo, kad tu negali dirbti iki 9-5. O reikia tam ruoštis. Labai viskas greitai ateina. Nu, jūs čia gerai rašot, bet aš vis tik tai grįžkit prie rezultato, nes čia vat, klientas mylimas, turi būti viskas gerai, fainai, bet žinot, kaip mylėti tą klientą? Čia aš galėčiau irgi labai plačiai papasakoti, žinot, labai plačiai. Žiūrėkit, mylėti klientą, nu, yra va, toks dalykas, ne? Klientas yra teisus. Ne. A, mylėti klientą tai yra daryti viską, ką jis nori. Jeigu darysite viską, ką jis nori, jūs išprotėsit. Jūsų Ferrari kainuos dar ne, jūs dar nemokėsit, dar sakysite, pilk man pilną baką kuro, nes aš iki namų nevažiuosiu. Tai kas čia per meilė klientui? O kodėl Ferrari kainuoja 300 tūkstančių? Nu ir už pusę milijono, už milijoną. Kodėl? Gal 200? Kodėl? Reikia gi mylėti žmogų. Ai, čia tokia plati tema, aš nenoriu net šiandien lėsti. Galim iš tikrųjų rytoj pakalbėti, jeigu išeis. Prant. Vidmantai, jo. Taip, Genovaitė, ačiū už atsiliepimą. Smagu, kad jūs esate čia. Nu, tai kas nors duokit, nu aš turiu gi knygų, noriu gi padovanoti, nu dvi tik tai padovanoju, nu noriu, va, penkias šiandien, nu parašykit, kad nors fain, užduokit, nežinau, nupirkit. Mokymą, komandą, sugalvokit man, kam nors, nu kas. Taip, iš mokyklos 10 minučių prasideda. Šiaip tai iš tikrųjų, jeigu jums patinka mano idėjos, jeigu jūs tikite to, kad tikit, jo, bet tas tikit, ne, dabar kitokio rakurso jūs jaučiat, kad jau kitaip skamba tas tikit. Jau taip, o, aš noriu pamatuoti. Pamatuoti, kaip aš gyvenu, kaip aš prognozavau, kur aš nueisiu ir aš ten esu. Kai kur be abejo nepataikiau, bet dažniausiai globaliai jo pataikiau. Taip. Ir dėl to kartais baisu. Baisu, nes supranti, kad turi kelt vėl tai tikslus savo. Turi kelti vėl ir jie pavilnių vėl įsigyvendins. Tai reikalauja vėlgi, nu, žinot, bet taip yra. Bet tai tada gyvas. Tik tada gyvas. Jo, Karlis rašo, kad nu, didžiausia dauguma problema, kad susiduria su sunkumais, pasiduoda, meta, viskas blogai, kaltinkit jūs. Jo, bet žinai, kaip yra Karlis, eina išikti. Žiūrėkit, yra labai gerai pasakęs kažkoks aktorius, sako, aš
neturiu laiko kreipti dėmesį į tos, kurie ten verkia, skundžiasi, manęs nemyli, aš nepatinku, nes aš visą laiką užimu. Jo, su tais, kurie mane myli ir nori būti su manimi ir taip toliau. Tai va čia tas loginis toks, žinot, paprastas sprendimas. Reikia jūsų pasirinkimas, mes pas tojo traukiam kažką, verčiam, nu davai, ta. Iš tikrųjų mes net ir norim padėti realiai. Ir realiai net galim. Tai kaip ir aš ateinu, rašinėjau kažką, nu tai neklausyk, sakai, šneka kažką. Neateina, kad nors parašo, ten nu, žmonės tokie keisti. Keisti. Bet vėlgi, pas jos tokias vertybės. Kažką apšikau, man geriau. Nu ir jis va, taip gyvena, o tokiom vertybėm, o taip ir gyvena. Va, pažiūrė, Rasa rašo, aš nesuprantu nieko. Varšai, kurie klausė, ir jinai ba 120 žmonių dabar apšyko. Va, labai gerai, va, komentar. Rasa Radimonaitė. Vat jums turėtų būti gėda. Jūs paimėt ir apšykot 120 žmonių ir pasijutot gerai. O taip dauguma gyvena. Kodėl taip gyvena? Jie vertybės tokios. Ir taip yra. Ir jūs nieko nepadarysit. Ir jie bus visada tokie žmonės. Ir gyvena, ir niekas neturi teisės jiems uždraust, nerašyti. Nu, aišku, čia galima išblokuoti, bet tai jie nesikeikia, nieko, taip toliau. Bet kaip draugai jūs jaučiatės, kad jums taip sako? Tai jūs varšai visi. Jinai nesupranta nieko, varšai kas klauso, pavyzdžiui. Aš dabar neanalizuoju, Rasa čia pajokavo, nepajokavo. Aš duodu kaip pavyzdį, kas būna nuolatos. Nu, kaip aš lanka buvau, ar kokia aš televizijoje buvo laidoj. Pas man kaip juokinga, ne? Va taip, aš netaiku Rasą, jo aš kaip pavyzdymu. Op ant visų taip, durniai, kad klaus. Ir jūs taip, kaip, va taip. Taip. Nu va, Danutė sako, gal galite turėti milijardą, bet ar būsit laimingas be to milijardo, ne, pavyzdžiui. Bet pasiekęs kitus tikslus. Tai tikslų tai yra daug. Danutė, milijardas tik tai vienas iš. Bet manat, kas yra? Čiagi sielą reikia brandinti. Jo, vat aš, pavyzdžiui, vat, nu, branda sielas gal tai brandinti, gal nelabai čia taip tinka, bet vyrui sudėtinga. Aš nežinau, yra, pavyzdžiui, aš noriu dabar patrolinsiu. Jo, tiesiog, aš neteisiu niekada nieko, bet aš tiesiog sakau nuomonę. Pavyzdžiui, man iš tikrųjų net sako dabar nemalonu, reiškia, pas net yra tarakonai, kurie man neleidžia sakyti, ką aš manau, keista, ne? Man dabar, bet aš pasakysiu, nes aš augu. Pavyzdžiui, kažkas lypo Everestą. Tai mes kažkur buvom su draugu gėrim kavą ir ten Everestas, ten vat lypo, kaip faina, sakau, kas faina? Tu kaip taigi kietai, sakau, man ne kietai. Draugai, aš dabar noriu tom užbaigti laidą. Man ne kietai, ko pavieniu žmogus lypo Everestą. Varinėja ten su motosuku 320 greičių, man ne prikolas, man ne fainai, man ne vertė. Kodėl? Nes vertė, kada žmogus asfaltuoja gatvę, kur aš važinėjau su mašina be duobių, kur apšvistas gatvė, kur eina mano šeima, vaikai ir jiems saugu. Kai yra saugus miestas, kai yra restoranai, barai, degalinės, kūras, kur aš galiu važiuoti keliauti, kai yra lėktuvai. Ir tie šikniai svoločiai milijardieriai, jie tai daro ir mes naudojamės tai. O, geras, nes... Aha, tikiuosi, nelabai iškritau. Komanda, parašykit man, Virginijo, parašykit, ar nelabai iškritau. Vat man vertė, kada ten yra 50 tūkstančių McDonald'ų. Žmonės gi balsuoja savo pinigais, jie nori valgyti. Vat tai yra vertė. O kad tu lipai verėst ar šokiniai su parašiutu, tu gali iš jų susižaloti ir tavo šeimą turės rūpinis tavim šiknio, tu durniau. Ką tu įrodė į skirių savę? Tai yra totalus egoizmas. Savo nariškumas aukščiausiai lygio, čia būtent taip, nes tik man fainai, man medalį davė, aš įlipau. Bet aš kalbu apie bendrą gėrį. O žmogus kaip siela, jis auga lipdamas, tai jam iššūkis ir jis išaugo. Čia viskas ok, nesakau, aš neteisėjęs teis kažką, bet jeigu kalbėti apie bendrą gėrį, man tai jokios vertybės, man asmeniškai. Gal aš klystu, bet taigi, ok. Pažiūrim dar kas nors, nu, ką nors, draugai. Nes taip, tuoj prasidės iš mokykla, kas iš mokykliečiai, anu į pamoką greit ir knygą rašy, oi, sąsvinį rašytis. Taip, keletą plačių klausimų. Tarkime, turiu projektą, man reikia kokių 15 tūkstančių jam įgyvendinti. Bei automobilį. Automobilį turi įmonė iš Ispanijos, jūs jiems panašiai veiklą, kurią la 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 la. Noriu pasiekti rezultatą, palaukit, investuoti į idėją, bet tuomet jie pasiims kokių 7% akcijų, pelno, ar tai daryti pačiam. Modestai,
Nu, ne, va čia ašgi sakiau pradžioje, pažiūrėk, nebūk gopšus ir neskubėk. Mes darom visas laidas ir darysime. Skubam, bijom ir gopšus. Atiduok 7%. Padarysi, padarysi kitą, išmoksi, patirsi, išsireikalauk iš jų maksimaliai. Nu. Ernestas rašo, ar planuojant verslą reikia planuoti ir tarpinius rezultatus. Būtinai, būtinai, būtinai. Taip, taip. Čia yra, nu, čia yra planas, jo, čia yra planas, čia yra prognozė. Reikia, ko gali daugiau, to daugiau. Na, aišku, nereikia, kad ten po valandos aš dirbau įmonėje, tai man reikia dabar ryte parašyti, ką aš darysiu dieną, o vakare parašyti, ką aš padariau per dieną. Nu, debilizmas visiškas. Aš jau tada galvojau, kad tai kvaila, dabar aš esu tikras, kad tai kvaila. Mūsų dirbo ten žmonių, gal 8, gal 12, nu kažkas tokio, nu kosmosas, nieko to nereikia. O, Lina rašo, kad sueisiu su naujo progreso, super. Laimonas rašo, skrendu studijuoti į Australiją, padovanosiu knygą, perskaitysiu min 3 kartus. Gerai, Laimonai, aš tau padovanosiu knygą, bet tu tada nusifotografuok su knyga, užtagink mane, peidžią, ir pasakyk ačiū. Jeigu taip, tada padovanosiu, parašyk savo adresą ir atsiusim. Taip, ok, o, daug klausimų aktualus. Taip. Gerai. Jurgita rašo, prašo, kad Tomu padovanočiau. Negaliu, Tomas pats turi ateiti prašyti, jeigu jis neturi laiko ateiti čia ir paprašyti. Knygos pas mane asmeniškai tokia galimybė yra. Ką jis gali tada padaryti dar dėl savęs? Svandat, va čia yra klausimas, jeigu mes nesugebam užduoti klausimą, jeigu jūs gaunat čia galimybę, vis tik tai normaliai paklaus, kaip Modestas paklausė, išsamiai parašė, kaip pavyzdys, na, aišku, tavo ne tokio formato laida, jo, bet vis tik taip viskas jūsų rankose. Draugai, dvi knygas padavanoju, trečią prisiprašė, bet aš pasiprašiau, kad, aiškia, nusifotografuoja su knyga, va taip, super, ačiū, nu, patiko, nepatiko, lysak parašyti še, bet užtagink, aš kritiką priimu, man ne problema, tai va, todėl, tada irgi, tai yra trys. Nu ką, iš mokyklą, o visi kiti, ką mes ten galim pasiūlyti jums? Virginijau, įdėk nuorodą su kaina, jūs galite atėti šiandien, va, už minutės, padarykit pavydimą, padarykit skaną ir ateikit į pamoką. Viskas. Ačiū visiems, kas buvot. Viskas, aš irgi einu jau į pamoką. Ačiū visiems. Nu ką, ir iki.